Aktyvistė siekia skatinti Seimą ratifikuoti Stambulo konvenciją, oficialiai pritarti šiam dokumentui. 2018 metais prezidentė Dalia Grybauskaitė konvenciją pateikė Seimui, bet iki šiol parlamentas jos neratifikavo, sako Vilniaus moterų namų prezidentė. Ir pabrėžė, kad žmonių nuteikimas prieš Stambulo konvenciją yra hibridinio karo dalis. Paskui paaiškėjo, kad Putino oligarchai, ruošiantis ekspansijai į vakarus, finansavo visose, taip vadinamose naujosiose demokratijose, radikaliosios dešinės grupės, ir joms padavė viską į rankas. Ir tos pačius tekstus, jie tik buvo verčiami į nacionalines kalbas, melagienų kompanijos, visiškai nieko bendro neturinčia su konvencijos turiniu. Anot akcijos organizatorės, fotografuojant žmonės laikančius plakatus, siekiama valdininkams parodyti, kad didelė dalis žmonių supranta Stambulo konvencijos esmę ir ją palaiko. Yra sukurta klaidinga nuomonė, kad dauguma žmonių jos nepalaiko. Buvo atliktas tyrimas arba tiesiog nuomonės apklausa ir buvo rasta, kad didžioji dalis visuomenės, Lietuvos visuomenės palaikytų ratifikavimą. Tačiau sprendimų priėmėjom kažkodėl atrodo, jie klauso tik tai tos propagandinės dalies, kad yra daug nepalaikymo. Vilniaus moterų namų prezidentė džiaugiasi, kad vis daugiau žmonių kritiškai vertina melagingą informaciją. Mes norim, kad kuo greičiau žmonės turėtų teisingą informaciją ir kad tai yra būtent smurto prieš moteris įveikimo radikaliausias, teisingiausias ir naudingiausias valstybei dokumentas. Dalis lietuvių priešiškai vertina Stambulo konvenciją, manydami, kad ji prieštarauja jų įsitikinimams, bet su dokumentu susipažinę nėra. Dokumentu skatinama stabdyti smurtą, kuris Lietuvoje mažėja lietai. Žmonės pradėjo atsakingai vertinti save, ta tema labai aktuali visiems Lietuvos gyventojus, kad kalbėtų su moksleiviais mokyklose ir mano manimo gal į vaikų darželiuose. Statistikos departamento duomenimis kasmet policija sulaukia per 60 tūkstančių pranešimų apie smurtą artimoje aplinkoje, iš nukentėjusiųjų dauguma moterys.